Visa Lietuva Vaižgantą skaitė. Turėjo tokios paprastos, liaudiškos išminties. Klausė jo paskaitų ir pamokslų. Ką sugebėjo jisai, yra kiekvieno kunigo sėkimimą. Žavėjosi ir stebėjosi drąsa. Buvo gana ekstravagantiškas žmogus, kaip socialinių tinklų guru. Po mirties jo gedėjo visa Lietuva. Vieni būna mylimi valdžios, kiti giminių, treti visų. Juozas Tumas Vaižgantas. Žmonės, kurie sukūrė Lietuvą. Sekmadienį 21 val. Per LRT televiziją.